Na ką, džiaugiuosi, kad laimėjom. Po pertraukos labai ko baiminomės, kad galim neturėti tos žaidybinės gal energijos, to pametę žaidybinį ritmą, bet šiandien žaidėm neblogai, su energija, su noru, su entuziazmu. Na ir ko pasakoja, laimėjom. Ką teko pažaisti su visais žaidėjais, džiaugiuosi, kad ir visą suolą pavyko įtraukti į rungtynės ir aišku ruošiamės dabar rungtynėms su Partizanu. Į žaidimą šiandien įtraukėt ir Deividas ir Vidį, kaip jam pasisekė? Na, jis gerai, jis man patinka, jis gerai treniruojasi su mumi, aišku, truputėlį privėlė klaidų, bet jis jam žaisti su vyrais nėra įprasta. Bet šiaip viskas su juo tvarkoja, aš galvoju, kad jis su neblogai ateitė. Atrodo, kad Benas Mežinas žaidžia be pusantro mėnesio pertraukos. Puikus jo kamuolio jautimas, metimo jautimas. Jo, džiaugiuosi dėl Beno, nes ilgą tarpą nebuvo. Jo pasitreniravom su mumi gal kokią savaitę ir šiandien sužaidė labai gerai, mums jo labai reikia. Ir šitos rungtynės džiaugiuosi, kad jam pavyko, kadangi su Partizanu jam teks nemažai žaisti. Aišku, dar matosi, kad prisibijo, saugo ranką, bet šiandien užteko to, ką jisai mums davė. Geras kuriozas šiandien buvo su Roko Giedraičio, nežinau, kaip ten buvo vadinti, dėjimo pusiau bandymų jį atlikti. Kaip jums vaizdelis? Nieko ką, būna visko pasitaiko. Problema ne tame, kad Rokas neįdėjo, ar ten būtų įdėjęs. Problema, kad truputėlį praradęs tą aktyvumą, agresyvumą ir tie skaičiai mane nelabai džiugina. Jisai prabuvo aikštelėje 27 minutės, 26, bet atkovojo 0 kamuolių. Tas mane liūdina. O kad jis ten įmetė, neįmetė, nėra tas svarbiausia. Man reikia aktyvumo gynyboj. Na, tikiuosi, kad jis sugrįš iš po šitos pertraukos, jam truputėlį nusimšė, nes žaidė iki rinkinės varžybų žaidė tikrai pas mus neblogai. Matyt, ta pertrauka išėjus iš klubo jam kažką numušė iš taikiklį, bet nieko, sugrįžim. Noriu pasveikinti rytą su pergale ir su geru žaidimu, tikrai šiandien žaidė gerai. Apie savo komandą galiu pasakyti, kad stengiasi, kovojo ir matėsi, kad stengiasi, bet šiandien labai tas išiškėjo gal rotacijos skirtumas ir meistriškumo skirtumas, stengiamės ir per aukštų žaisti, ir kai kada gavos, kai kada nesigavo, bet matęs paskui mūsų du žaidėjai įsibaudavo, neliko rotacijos, bet jau iki tada jau varžybų rezultatas maždaug buvo aiškus, varžybų baigtis buvo aiškia. Treneri, kokia Granto situacija, jisai grįš, negrįš? Situacija kokia buvo prieš 3 ar 4 dienas, ką sakiau, nieko naujo negaliu pasakyti. O kalbėjote su žaidėjų agentu? Aš manau, kaip ir aš neįgaliotas komentuoti šitų situacijų, nes klubas sprendžia su juo. Aš esu treneris, jeigu jis yra aikštelė, aš atsakingas už jo darbą aikštelėje, kas vyksta už, yra klubo reikalas ir manau civilizuotai spręsti klausimą iš abiejų pusių. Bet jūs nieko prieš, kad jeigu jūs grįžtų toliau treniruotis komandai? Aš šiaip sakau, aš esu klubo darbuotojas kaip ir jis, ir jeigu kiekvienas bus prieš, kaip žaidėjas prieš trenerį, treneris prieš žaidėją, tai nežinau, vieną dieną bus labai blogai, kitą dieną gerai. Čia netame esmė. O jūsų negazina klubo apskritai finansinė situacija, nes ir dabartiniai žaidėjai, aišku, skundžiasi tais vėlavimais ir panašiai. Kurie? Tekia girdėti tikrai iš ne vienos metų. Kurie? Pasakykite, jūs klausite, tai jūs turite argumentuoti. Kurie dabartiniai žaidėjai skundžiasi? Aš klausiu, ar jūsų pačio negazina situacija? Mane? Mane niekas negazina. Nu, turbūt visi ten tie gandai ir tos kalbos apie finansus ir psichologiškai nepadeda komandai. Aš kalbėjau su komanda, sakau, mums reikia atsiriboti. Nu, šitų viena yra reikalai. Šitie kita yra treniruočių procesas, varžybų procesas ir manau, jie mane suprato. Čia situacija matyt nėra kažkokia paslaptinga ir kiek aš ten skaičiau ir kiek girdėjau, klubas ten to ir neneigė. Aš manau, ką aš galiu pakomentuoti, o yra kaip, Lietuvos realybė, manau.
ne vieno šito klubo, gal ten nesinori ir sakyti, ir badyti ten kažkur į kažką pirštis, bet yra tokia situacija, kokia jinai yra ir šiai dienai jinai su šitais žaidėjais yra normali situacija, kas buvo, aš nežinau, aš galiu tik tai tą pasakyti, ką jūs skaitot, jeigu aš šiandien skaičiau daugiau, tai iš manęs nežinau, komentarų kažkokio tai ypatingo nebus. Šiandieną Maldūnas su Koreniuku gerai sužaidė, turint galvoje, kad ir ką tik su Pasvaliu atrodė tikrai silpniau ir dabar Polina taip prato savo vietą. Taip, ir šiandien aš jam po varžybų pasakiau, kad šiandien mes tikrai geriau žaidėm negu Pasvalys, aš nežiūriu, negu su Pasvaliu. Aš nežiūriu į šiandieninį rezultatą, nes, aišku, priešininkas nebuvo tas, bet buvo logika, buvo kova, buvo kaip ir aš mačiau savo komandos žaidimą, aišku, priešininkas buvo. Buvo kitas, o prieš Pasvalį mes tikrai blogai sužaidėm ir jie tikrai blogai sužaidė. Aišku, šiandien gal norėjosi geriau, nes pataikymo procentas ten pas Koreniuką nieko nėra geras, bet jisai stengiasi, jis žinojo, kur gaus kamuolį, stengiasi apžais, ko iš jo ir norima. Kol nežaidžia Markelimas Grantas, nėra ko jo pakeisti, Rytis Jurnevičius gauna daugiau žaidimo minučių. Kaip jūs vertinat, kaip jums sekasi? Nu, manau, pagal galimybės sekasi, kokios yra galimybės, taip ir sekasi. Sunku iš žaidėjo kažką ištraukti, nes vienas žaidėjas yra toksai, kitas yra toksai, nes aišku, neslėpsiu, buvo Granto pastatytas kažkiek, tai jis buvo svarbu žaidėjas, buvo jo pastatytas žaidimas, ką jis galėjo padaryti ir kartais šitiem žaidėjom, kurie dabar žaidžia, gal jam netinka šitos situacijos, o kaip ir pakeisti ten laiko kažko tai. Nėra, bet jie stengiasi ir aš jiems sakau, tikrai neturiu priekaištų, nes jie sužaidžia pagal savo galimybės ir tikrai neblogiau ir gauna abu daugiau žaidimo laiko, kur prieš tai gaudavo mažiau ir matau, čia laiko klausimas, kada jie įsivažiuos. Ar